Absoliuti klausa - retai pasitaikantis žmogaus sugebėjimas išgirdus pavienį muzikinį garsą pasakyti jo oktavą ir pustonį. Sugebantis žmogus gali tą pasakyti ne tik muzikiniams tonams, bet ir kitokiems garsams. Taip pat lengvai kaip dauguma žmonių skiria spalvas. Absoliuti klausa yra retas sugebėjimas, nors kiek ypatingai retas, nesutariama. Pagal rašoma, jog tą sugeba apie 4% muzikos studentų. Natos pavadinimo negalintys pasakyti žmonės vis dar gali turėti netiesioginių šio sugebėjimo apraiškų. Geriausiai tai demonstruoja tritonio paradokso eksperimentas. Žmonės taip pat kartais sugeba pasakyti, ar labai gerai pažįstama melodija yra grojama teisingame rakte bei be pasiruošimo padainuoti ją teisingomis natomis. Dauguma žmonių skiria ir gali lyginti pustonius tik jei jie skamba vienas po kito ar vienu metu. Absoliučią klausą turėjo ar turi daugelis pasaulinio lygio kompozitorių bei atlikėjų. Visgi bent jau vakarų kultūroje daugelis muzikų jos neturi, todėl absoliučiai būtina šiai profesijai ji nėra. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.